pradėjom tokią labai gerą tradiciją, tai tokio laisvo stiliaus, sakyčiau, susitikimas su studentais, su studentų bendruomene. Ir tikrai pasišnekėjom ir aptarėm ne vieną klausimą. Ir turbūt keletą dilemų, kurias norėčiau akcentuoti, tai ką studentai kėlė, tai būtent studijų ir darbo veiklų derinimas, ar iš tikrųjų studijos turėtų būti, kaip sakant, full-time job, ar kiek jie turi galimybių dirbti. Ir kaip suderinti darbą su studijomis ir kas yra svarbiau, tai aptarėme visą eilę klausimų susijusių su šia problema, taip pat su laisvalaikio klausimus, tai ir sportas, ir laisvalaikio vietos, ir bendrabučiai. Taip pat aptarėme nemažai studijų kokybės klausimų, tai yra dėstytojų didaktika ir daugelį kitų klausimų. Tai tikrai buvo labai šauni studentų organizuota diskusija ir manau, mes tikrai pratęsime šitą tradiciją tiesiog laisvai susitikti ir aptarti įvairiausius klausimus, kurie rūpi ir studentam, ir administracijai. Esam labai didelė organizacija, mes visi, visas universitetas ir ta komunikacija, kuri kartais ateina iš administracijos apie sporto klubą, apie dar kažką, ji tiesiog pasimeta, išblėsta ir daug ką žmonės išgirsta pirmą kartą, va taip pat susitikę pasišnekėti su administracija. Išgirdom ganėtinai nemažai tokių vat patarimų tiesioginių iš tų žmonių, kurie yra idėjų arba autoriai, arba atsakingi už jų gyvenimą, ar tai būtų infrastruktūra, ar sportas, ar kažkas tai dar didesnio. Vat tiesiai vat buvo tiesioginis kontaktas nuo tos viršutinės grandies iki pačios apatinės, be kažkokių tai tarpininkų, kur visa ta informacija ir komunikacija kartais išsisklaido. Tai yra gerai, tai yra naudinga, ir tai yra naudinga ir dėl to, kad buvo ne šiaip susitikimas su studentų atstovybė, o iš karto ir su studentais, nes studentų atstovybė yra tik tai tarpininkas tarp vienos ar kitos grandies ir jie irgi ieško vis kažkokios tai informacijos ar subendrintos nuomonės, kurią gali ištransliuoti ir ne visada pavyksta tai padaryti ganėtinai sėkmingai.